Potšeikeris yra bendrai visiškai neutralus renginys, kviečiantis atvažiuoti bet kokį jaunimą, kuris nori ieškoti gilesnio pažinimo Dieve, kuris nori domėtis, kas tas reiškia būti krikščionimi. Konferencija kas kartą vyksta Klaipėdai. Ne dėl to, kad prie jūros, bet dėl to, kad šiame mieste yra įsikūręs LCC, tarptautinės universitetas. Tikslas yra raginti jaunus žmonės, jaunus tikinčiuosius tapti tokiais, kokiais Kristus mus ragina būti. Siunčia po 4 savanorius. Dar, dar, dar! Gerai, dar, žinau, biškį, kiau, dar, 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 dar. Sočekirė vyksta kaip šlovinimas, vyksta mokymas, vyksta mažas grupelės. Sočekirio metu vyksta įvairių socialiniai projektų, kur jauni žmonės išmoksta arba pirmą kartą savo gyvenime dauguma iš jų pabando, ką tai reiškia patarnauti iš praktinės pusės, ką tai reiškia dalinti arbatą, ką tai reiškia eiti senelių namus ir bendrauti su senyvo amžių žmonėm, jeigu kiti to nėra patyrę. Ir konferencija, tai konferencija jungianti visą jaunimą, Lietuvos jaunimą iš skirtingų konfesijų. Dievo čia yra, tikrai čia yra tarp mūsų. Čia viskas jauri man patinka, tarnystės. Tokia krikščioniška konferencija yra svarbi kiekvienam žmogui, tiek jaunam, tiek vyresniam. Aišku, kad tas važiuosiu. Visi gali tarnauti. Visi gali tarnauti, tiesiog reikia daryti tai, kaip tu tai geriausiai moki. Iš tikrųjų džiugas, kad esu čia. Manau, kad Sočekiris yra puiki galimybė tiesiog pabūti su savim ir pabūti arčiau Dievo. Jūsiai patiko turbūt šlovinimas. Iš tikrųjų labai patiko tas į bendravimas. Gal šlovinimas labiausiai patiko iš tikrųjų? Man patiko, kad visi kartu viską darėm, valgėm ir šlovinom ir dainavom. Man tas patiko. Viskas buvo tiesiog idealu. Pats geriausias buvo projektas, nes vaikus aplankėm. Vienas buvo labai vargšas, kurio jau 20 dienų tėvai neaplanko ligoninėje, tai mes tiesiog suteikėm truputėlę džiaugsmą ir ne kas dar, aišku. Labai labai gera grupė šiemet buvo, labai geri seminarai buvo ir labai geri pamokslai. Tai iš tiesų viskas, tiesiog negaliu nieko išskirti visiškai. Tiesiog labai nuostabus laikas buvo praleistas čia ir tikrai daug žmonių sutikta, kaip senų pažįstamų, taip ir naujų pažįstamų ir tikrai pasistiprinom kaip dvasiškai ir pamatėm Dievo šlovę visą jo jėgą ir vienatvę tokią krikščionišką.